Labai diena, mėly ukmergiškiai. Jūs ką tik matėte Ukmergės roko grupės Requiem videoklipo premjerą Sugrįšiu pas tave. Mes, kaip ir šie dainininkai, tyliai verksim, nuleidę galvas, viską keiksim. Keiksim, kad taip greitai prabėgo vasara, kad taip netikėtai tie ruduo, atsineždamas su savimi ne tik subrendusi derlių, bet ir subrendusias problemas. Ar nuo rudeninio lietaus, ar nuo netikėtų išgriuvusių rūpesčių kažkur skuba lekia mūsų miesto gyventojai. Pakalbinkime juos. Ar žiemą šiltai gyvensit? Aš turbūt čia jis turbūt dvi žiemas, tris žiemas per gyvenau šiltai. O kuo apsikūrenat? Nu, tai reiškia valdiškas, mano būtas. Aišku, ar brangiai mokėjat? Nu, reit, man kompisavo biskirį 40, vienas gyvenu, žinot, ponė. Nu, tai reiškia, kągi, 70 mokėjau, reiškia. Aišku, tai pensininkam nėra taip jau ir blogai, taip, kas linktų mokesčių? Nėra blogai, kalbos nėra, jis prisenatės, viskas, kaip sako, reiškia, vietoj, ir tualėtas, į vonę, ir, nu, ir mūsų naujas, reiškia, šitas būtas. Pasakykit, ką dar darot, kad būtų šilta namuose, langus apsikamšot? O, mano visi lagai, žinot, visi plyšė veltinį apklijuoti, mani ani, praeinu paklausu, biski kur vėjais eina, to užklijuoju. O, šaunu, o sakykit, o duris? Duris, tai reiškia, šitai irgi apkaltos. Ir balkonas įstiklintas? Balkonas įstiklintas. Nu, šaunu, tada sėkmės ir šilto žiemos. Ačiū, ačiū, ponia. Ar brangiai mokat už mokesčius, už patarnavimus žiemą? Ne, kad baisiausiu nepošiu, bet nežinau. Šiais metais nežinot? Ne. O sakėjai, ką darot, kad namuose būtų šilta, langus apsikamšot, balkoną stiklinat? Taip. Stiklinat. Tai jūs nebijot žiemos, kad reiks daug mokėti? Bijau. O sakėjai, vandens skaitiklius ar turit? Kol kas ne. Bet jūs skaitot, kad apsimoka juos statyti? Nežinau. Gal nežina, kas čia žina. O ar brangiai teks mokėti už mokesčius, už patarnavimus, už šilumą, už vandenį karštą? Nu kaip galvojat, aišku, kad brangiai. Tai taip šilta gera, sakykit, ar pas jūs namuose taip pat šilta žiemą? Šilta. O sakykit, nebijote žiemos, kad dideli mokesčiai užklups? Aš gyvenu nuosavam name. Ir ar brangiai tenka mokėti už apkūrenimą nuosavame name? Tarka malkas. Tai žymiai pigiau taip, negu gyventi būtų? Kiek maždaug, jeigu nepaslaptis, vidutiniškai išeina per žiemą? Nežinau, 300 litrų. Asmeniškai aš nemoku ir nebijau. O kodėl nemokat? Kas moka? Savam namie gyvenam. Ir kuo apsikūrenat? Malkam. Aišku, o sakykit, o vanduo karštą vandenį turit? Ne. O tai ką darot? Pirteinam, ką darom. Pirteinat. Sakykit, o ką dar darot, kad šilta būtų? Kamšo duris, langus? Čia savai meškai. Sutiksi čia žiemą, ar nebijot žiemos, kad bus šalta? Ne. Kuo apsikūrenat savo butą? Šiluma. O tenka brangiai mokėti? Nu, brangiai. Niekiek nekompensuoja? Tai mes dabar nuomojam, bet išeisim pas tėvus gyventi. Ar nebijot, kad užklups dideli mokesčiai? Bijom, labai šalta bijom. Ir, o sakykit, turit vandens skaitiklius? Vis tiek pigiau su vandens skaitikliais? Taip, turim namuose pasistatę, turim. Ir jokių kompensacijų negaunat? Ne, negaunam. Aišku, sakykit, o ką dar darot, kad namuose būtų šilta? Nu, kada, nu, jeigu labai šalta, tai su baltės būnu. O langus kamšot? Nelabai, nu, kada užeinam, jeigu turim ko, tai kamšom. Nebijot žiemos, kad užklups dideli mokesčiai? Neaišku, pamatysim, kokie tie mokesčiai bus.